Objektas, apie kurį mes šiandien kalbėsime, dar tik bus, dar tik yra apkalbamas, derinamos galimybės. Tačiau yra du keliai, dvi galimybės. Galima dalyvauti kuriant, tai yra pirmas kelias. Ir antras kelias yra kritikuoti tai, kas sukurta, piktintis, kad ne taip padaryta ir ne tas padaryta. Taigi portalas nutarė pasirinkti pirmą kelią. Mes norime dalyvauti kuriant produktą ir kūrimo procese informuoti savo skaitytojus apie ateinančius pokyčius ir atsiveriančias galimybės. Jeigu yra valia, kad galbūt dar laikas teikti pasiūlymus ir tiem, kurie šitą visą reikalą suras pristatytą viešai žiniasklaidos portale. Ne vienoje iš šių diskusijų mes girdėjome ir Centrinę perkančiąją organizaciją sakė, siūlykit idėjus, pokyčius, mes išklausysime, apsvarstysime, taigi jūs esate išgirsti, mes tą ir darome. Pirmiausia, noriu kreiptis į Centrinės perkančiosios organizacijos direktorių poną Rolandą Černiauską. Kokie yra pagrindiniai dalykai arba reikalavimai keliami tiekėjams arba rangovams? Ir antras dalykas, bendrijoms administratoriams, tai yra tiems, kurie perka. Ką jūs esat girdėję iš savo klientų, kokius jie reikalavimus laiko pertekliniams? Reikėtų sakyti, kad pirkimai daugiabučių bendrijoms per Centrinę perkančią organizaciją iš esmės yra alternatyva. Ir kodėl alternatyva? Daugiabučiai iš esmės tai yra privatus subjektai. Bet tačiau jie, norėdami pasinaudoti skiriamą Europos paramą daugiabučiams atnaujinti, privalo vadovautis taisyklėmis, kurios iš esmės atitinka viešųjų pirkimų įstatymo nuostatas. Todėl būtent buvo tokia alternatyva, kad Centrinė perkančioji organizacija pagelbėtų daugiabučių bendrijoms. Centrinė perkančioji organizacija atlieka pirkimą ir paprasčiausiai leidžia pasinaudoti šito pirkimo rezultatais rangovams. Ir perkėjams, neperkančios organizacijoms sakau, o pačios taisyklės yra lygiai tokios pačios, kaip ir viešojo sektoriaus perkančios organizacijos, kaip perka. Tai yra, tiekėjams yra prievolė pirmiausia įrodyti savo galimybės pagal nustatytus reikalavimus, tai minimalūs reikalavimai nustatomi viešųjų pirkimų įstatyme, kaip minėjau, specifiniai reikalavimai prašom pagalbos aplinkos ministerijos, kaip įgyvendinančios šią programą institucijos. Atitikti reikalavimams patikrina CPO.lt darbuotojai, procesas įrodymo atitenka rangovams. Vieno pirkimo metu yra nustatytas terminas, tai faktiškai yra 3 mėnesiai, pateikti pasiūlymą nustatyti reikalavimą atlikti patvirtinančiam dokumentam pateikti. Toliaugi įvertinam dokumentus, nustatom pasiūlymų eilę, įvykdom procedūras visas, kurios pagal įstatymą reikalingos ir sudarom preliminariasias sutartis. Preliminarią sutartim CPO.lt leidžia jau pasinaudoti visiems norintiems tiek perkančiosiom organizacijom, tiek neperkančiosiom. Tai yra faktiškai to katalogu gali naudotis ir viešojo sektoriaus subjektai, gali naudotis daugiabučiai. Kitaip sakant, procedūros yra iš 2 dalių. Rangovams reikia masę dokumentų pildyti, įrodymų daryti. Perkančiom organizacijomgi faktiškai nebelieka nieko. CPO, kaip minėjau, atlieka tas procedūras už perkančią organizaciją, už daugiabučių bendriją. Noriu akcentuoti tai, ką ponas Černiauskas dabar kalbėjo, kad šiuo metu pagal viešųjų pirkimų įstatymą yra visi į vienodą eilę sudėlioti. Ir valstybinės įstaigos, kurios perka už valstybės pinigus, ir bendrijos. Noriu kreiptis į tuos, kurie betarpiškai naudojasi šitomis paslaugomis. Ir pone Juliau, jūs dirbate įmonėje, kuri vienu metu renovuoja ne 5, ne 6, o daugiau namų. 90. Apie 90. Vadinasi, jūsų patirtis yra išties didelė. Rangos darbai gali būti perkami ir taip, tai yra ir per CPO katalogą, ir ne per CPO katalogą. Ne? Jeigu konkrečiai šnekant apie CPO katalogą, tai yra ganėtinai paprasta, tai yra patogus įrankis. Tiek perkančiosioms organizacijoms, tiek neperkančiosioms organizacijoms. Ir mums kaip administratoriui, kaip užsakovui arba kaip pirkėjui nereikia daug galvoti. 10 dienų
paskelbi konkursą ir turi rangovą. Rangovų yra ganėtinai paprasta ir greita nusipirkti. Nereikia vargti, dokumentų derinti, o dokumentų, jeigu kas nors nesat pirkę per kitur, tai yra šimtai, laikas beprotiškas mėnesiais, nes visur savaitė, mėnuo ir ten jau gaunasi 2, apskundimo terminai, tada mes kaip užsakovai, kadangi atstovaujam gyventojus, tada prasideda gyventojų norai įtakoti sąlygas, kažką papildyti, galbūt pakelti kartelę rangovui, tada atsiduriam, kad galbūt geresnis rangovas galbūt neims tokio finansiškai nenaudingo objekto. Tai CPO šitą vietų išlygina visus. Visi pagal vieną tvarką, vienodai, jokių sutarčių sąlygų keitimų, jokių pageidavimų, nieko. Tai va, man kaip užsakovui tai yra labai naudinga. CPO mūsų nepriėmė. Nepriėmė dėl to, kad mes neturim projektuotojo. Aš tada užsispyriau irgi ir galvoju, įrodysim tikrai, kur tikrai jis yra nereikalingas. Vat ir ponas Černiauskas savo ten spaudoj buvo parašyti, kad labai svarbu yra projektuotojai. Ir renovacijos dalykai yra svarbu projektuotojai. Bet jeigu aš pasimsiu projektuotoją tą, kuris ir dalyvausiu CPO ir jis atliks ir 8 butų namą ir atliks 120 butų namą, tas pats vienas, tai čia turi būti skirtumas ir tų projektuotojų. Aš šitą įrodinėjau, kad CPO neturėtų šito reikalauti. Turėtų, nes čia yra dalyvaujant konkursai, jeigu aš sudalyvaunu ir per CPO kažką tai laimiu, tai aš ir žiūriu, kad reikia projektų ir aš tada pasižiūriu, kokį projektuotojai ir įsijungtų tikrai rimtos firmos. Pavyzdžiui, per šitą laikotarpį, kaip mus įtraukė jau po mano tokių atkaklių visokių kalbų, tai įtraukė be projektavimo, tai aš nei vieno pasiūlymo negavau. Paleiskit, kaip minėjau, paleiskit tiems, kurie su projektavimu. Ir jeigu neparduodat, tai tada paleiskit tiems, kurie be projektavimo. Ir tada pamatysit, nusipirks ir ta. Vėlgi, dar šiandien diskutavome, kaip tą kokybės neprarasti. Jeigu šnekant apie reikalavimų mažinimą rangovom, ar ne, tai turbūt galima kalbėti, kad mes prarasim kokybę kažkurioje tai vietoje, nes šiai dienai yra situacijų, kad perkant ne per CPO ar ne, galima šiek tiek numažinti tuos reikalavimus, tada atsitinka tokia situacija, kad rangovas yra nepatikimas arba finansiniai pajėgumai neleidžia vykdyti kažkokių tai darbų. Tai yra CPO, tai yra tas katalogas, tas įrankis, kuris yra atrinkęs tuos geriausius, kurie gali tuos darbus vykdyti. Tikrai gerbiu gerbiamą Varėnos statybos direktorių įmonę. Ir tikrai mielai pasižiūrėtumėm į tuos objektus, kuriuos jūs atlikot kokybiškai, kurie buvo pripažinti ir vietos gyventojų. Kad visgi, kai mes vykdome pirkimus, mes turim vadovautis tam tikromis taisyklėmis. O tos taisyklės yra nustatytos viešųjų pirkimų įstatyme. Ir kitaip sakant, tos taisyklės visiems rangovams dalyvaujantiems yra vienodos. Iš tikrųjų buvo skelbtas ribotas konkursas, tai yra patikrinta kvalifikacija, net kiekvieno rangovo kvalifikacija buvo patikrinta. Tame tarpe jūsų minėtas, reiškia, kaip sakau, tas trukdymas jums sudalyvauti, kaip minėjot, lyg tai projektuotojai neturėjot. Tai irgi, jeigu kalbėtumėm grinai su viešųjų pirkimų specialistais, pasakytų, kad tai yra smulkmena. Jums paprasčiausiai reikėjo konsultacijos, kad jūs galėjote sudaryti jungtinės veiklos sutartį su to projektuotoju arba sudaryti ketinimų kažkokį tai protokolą, kurio pagrindu jūs jį galėjote pasitelkti tuo atveju, jeigu būtumėt pripažinti laimėjusiais. Ir tą kvalifikacinį reikalavimą jūs visiškai nesunkiai galėjot patenkinti. Kitaip sakant, tai yra tam tikri teisiniai dalykai, kurių galbūt tam tikros spragos užkirto jums kelią dalyvauti. Taip, dabar situacija yra tokia. Jums vėl reikėtų, jūs tikrai galite atlikti darbus, jūs tikrai tą parodėte, jūs tikrai papuolėte į katalogą, nes būtent tokiu principu katalogas ir buvo formuojamas atsižvelgiant į tokių kaip jūs ir panašių, reiškia, organizacijų, mūsų specialistų pastebėjimus ir buvo padalintas į rangą su projektavimu, rangą be projektavimo, kur projektuotas nereikalingas. Jūs esate sėkmingai galite dirbti. Jokios taip šiai dienai problemos nėra. Labai svarbu, kad CPO katalogas tai yra atrinkti patikimi rangovai.
Pas jūs kataloge tiekėjų yra labai daug, bet dalyvaujančių realiai yra mažai. Ar jūs galėtumėt priminti tuos skaičius? Tuos skaičius pastoviai prisimenu, jie mums tikrai labai aktualūs. Šią dieną yra 311 rangovinių organizacijų pas mus kataloge. Tik tai 60% iš tų dalyvių bent kartą yra teikę pasiūlymą. Ką reiškia dalyvavo bent kartą? Kitaip sakant, bent kartą įsijungė kompiuterį ir bent kartą pabandė pateikti pasiūlymą. Nebūtinai laimėjo, nebūtinai kažką tai, bet tik tai bandė pateikti. Mes fiksuojam tokius duomenis. Reiškia, yra 40% visiškai neaktyvių iš tų 311, kurie visiškai nesidomi tais, jie pateko laimėtami, reiškia, pirkimą, sudarytos preliminarios sutartis, bet jie nesidomi. Kad užsiregistravę yra katalogė 311 įmonių, dėja apie 40% nedalyvauja ir neteikia tų pasiūlymų. Kitaip sakant, jie nėra aktyvūs. Tai mes, kaip ministerija, visą laiką ir matom tame problemą, kad kažkokiu būdu reikia rasti būdą, kad nebūtų nusižengta ir viešųjų pirkimų įstatymai. Ir tie, kurie nedalyvauja, neaktyvūs arba, pavyzdžiui, yra nusiskundimų dėl jų darbų kokybės ar panašiai, kad jie būtų išbraukti. Pirmą kartą kreipėmės norėdami pirkti tuos darbus kažkur apie spalio mėnesį. Nu, aš buvau toks pakankamai naivus, kaip sakant, be patirties, užpildėm ten dokumentus, nu ir laukiam. Nu, praėjo 10 dienų, gavom atsakymą. Niekas nesudalyvavo jūsų šitam pasiūlymui. Nu, aš nusistebėjau, kaip čia nesudalyvavo. Paskiau pradėjau domėtis tuo klausimu. Ten pabendravom su vienais statybininkais, su kitais, tai mums šviesiai tiesiai pasakė, sako, tu nebūk naivus, sako, niekam jūs esat neįdomus, jūsų projektas yra per mažas, kad mūsų namas yra tikrai nedidelis, tai yra 9 butai plus komercinės patalpos, faktiškai visas namas yra apie 1000 kvadratinių metrų, tai yra nedaug. Renovacijos darbų bendra samata yra 700 tūkstančių statybos darbai, 74 tūkstančiai, tai yra techninė priežiūra, administravimas ir kiti dalykai. Atrodo, statybinės organizacijos pagrindinė problema, kaip man paaiškino, tai yra būtent draudimo sąlygos. Įmonės prisijima darbų ir draudikai tada, tam, kad būtų apdrausti, jie tiesiog arba jau savo finansinius pajėgumus yra išnaudoję ir tiesiog niekas nedraudžia, arba ta draudimo kaina yra pakankamai, sakykime, didelė ir neapsimoka. Nu, padavėm 4 kartą, 4 kartas nemelavo, nupirkom ir dabar yra patvirtinta, bet viskas yra tvarkoj. Bet iš tikrųjų tas CPO katalogas yra pakankamai geras instrumentas. Bet mano galva, ten yra atrinktos tikrai geriausios kompanijos, kurios ten ir rangą daro, turi visus draudimus, projektavimą. Bet va tokie mažiukam kaip mes, tai be abejo turėtų būti galbūt ne 300, ten 11, o gal 1000 tų kompanijų ar tiek, kad būtų tie darbai įdomus kažkokiom tai statybiniam kompanijom. Nes vat, ką jūs kalbėjote apie subrangovus, tai irgi šviesiai tiesiai kai kurie pasakė, susirask, kas tau atlieka šitus darbus, mes sudalyvausim. Aš kiek tai žinau ir tą bendrą Lietuvos vaizdą turiu, kad yra tam tikri regionai, kuriuose yra tam tikros įmonės arba teikia pasiūlymą, galbūt laimėjo vieną kitą konkursą ir viskas, įmonė yra soti. Arba pabandė, nesigavo, bet žinau ir įmonių, kurios turėjo 4 namus ir sako, daugiau niekada nebeisime tai yra mums nenaudinga, tai yra per sudėtinga, mes orientuojame galbūt į kitą sritį geriau. Taip, tai šiai dienai bent jau aš matau tokią situaciją, kad yra tam tikri regionai, kurie yra pasiskirstę tam tikros didelės įmonės ar ne, kurios per CPO beje taip pat yra prisisotinusios darbų. Tai kadangi jos ieško, kas tuos darbus gali dar padaryti, tai jos susiranda tas mažesnės įmonės, kurios daro tuos darbus ir beje ganėtinai gerai, ne visos įmonės, bet ganėtinai gerai, geriau negu tos didžiosios įmonės savo resursais padarytos, ne? Ir tai išpučia tos renovacijos kainą. Tai visi dedasi ir rezultate ar gyventojai pralošia, kaip čia galima pasakyti, arba užsakovas nenuperka tų darbų, nes renovacijos kaina yra iškyla. Bet aš manau, kad teikėjai paprasčiausiai yra persisotinę ir jie siūlo didesnę kainą. Nežinau, kiek tai gali įtakoti ten, be abejo, gali įtakoti matyti tai, kad jie samdo ir subrangovus, ar ne? Ne patys atlieka, nes tada žinoma, kad kaštai be abejo visiems suprantama, kad auga. Galbūt reikėtų papildyti esamų rangovų šitame sąraše kiekį
gal jo sudėlioti į kažkokias tai naujas klases, pagal pajėgumus ar ne, pagal patirtį galbūt. Tai vat dėl to ir reikia atverti kažkaip tai duris to katalogo, kad jis būtų pasipildantis. Kaip yra, kad, reiškia, bendrijos, kurios nėra perkančiosios organizacijos, turi pirkti pagal perkančiai organizacijai taikomus reikalavimus? Tuo paradoksu jau yra apkalbėta ir iš tikrųjų Rolandas pačioj pradžioje nuo to, kaip ir pradėjo, būtent sakydamas, kad tie reikalavimai, kurie šiaip yra geri viešuosiuose pirkimuose ir sveikintini ir tikrai reikalingi, kada vyksta iš tikrųjų pirkimas vykdomas perkančiosios organizacijos pagal viešųjų pirkimų įstatymą apibrėžimą ir jos funkcijas. Dalis jų iš tikrųjų ir CPO katalogo pirkimo metu yra turbūt naudinga ir nereikia visiškai atsisakyti. Tačiau yra ir ta pusė to bagažo, kurį atsinešame iš viešųjų pirkimų įstatymo, kuri, kaip jau ir nemažai diskutavom, tikrai pasirodo, kad stabdo procesą ir kelia tam tikrų bereikalingų trūkčių, kurių galima būtų lengvai išvengti. Jau susiformavo nuomonė, jog bendryje ar savininkai, kurie inicijuoja renovaciją, jie nėra perkančioji organizacija. Kilo tam tikrų abejonių ir diskusijų, ar tai galbūt yra perkančioji organizacija ne dėl to, kad tai yra savininkai patys arba bendryje, bet dėl to, kad jų interesus atstovauja renovacijos administratorius, kuris dažniausiai yra savivaldybės įsteigta įmonė arba kažkokia kita forma juridinio asmens. Ir jis atlieka tokį vaidmenį tarp kažkokio tai viešo asmens ir privataus asmens, nes tarsi valdo privatų reikalą, bet yra įsteigtas viešos institucijos ir tuo labiau dar ir parama ten kažkiek tai dalyvauja tam tikrame etape visame apmokėjime darbų, kurie yra atliekami privačiam asmeniui. Taigi, be to, sakykime, būstų renovacijos paramos įstatymai yra tokios savokos teisinė prasme gan keistos naudojamos ir, kaip čia minėjot, jau vis tiek tų specialistų šiek tiek žargonų pasakysiu, tai yra, kad sutartis sudaro, pavyzdžiui, administratorius sudaro sutartį savo vardu, bet gyventojų naudai. Ir dabar supras, kaip čia yra, reiškia, ar atsiranda kažkokios kaip viešosios pasiekmes, dėl ko reikėtų viešųjų pirkimų įstatymą ir jame numatytus reikalavimus nustatyti tokiam pirkimui ar ne. Tai vis dėlto neperkančioji organizacija. Ir jeigu tai yra ne viešieji pirkimai, tai mes pašaliname tada tą paradoksų, reiškia, buvimą ir tuomet jau laisvos rankos yra iš tikrųjų ir CPO, sakykime, sukūrus tą alternatyvą, tiek tuomet ir perkantiesiems, tiek ir tiekėjams